Labas vakaras. Eteryje Raseinių krašto televizijos informacinė laida Mūsų savaitė. Teisėsaugos pareigūnai apžvelgė nuveiktus darbus. Akcija Raseinių kraujo perpylimo stotyje. Galvijų augintojai sėkmingai vykdo ES reikalavimus. Radio ir televizijos konkursas Dainų dainelė tęsia tradicijas. Nauji leidiniai rajono krašto istorijos muziejuje. Rajono ūkininkų vargai ir džiaugsmai. Šiandien rajono policijos darbuotojai susirinko į ataskaitinį susirinkimą, kuriame aptarė praėjusių metų rezultatus ir rajono kriminogeninę situaciją. Pareigūnus savo apsilankymų pagerbė ir pasveikino rajono meras Petras Vežbavičius. Vertinant situaciją rajone, tai būtent tą ryšį, tą santykį tarp savivaldos ir policijos darbo, aš tai vienareišmiškai vertinu, kai bendradarbiavimas yra geras, nėra atitrūkimo, nors praktiškai policija savivaldybėje nepavaldi, tačiau dėl to geranoriškumo policijos vadų mes gaunam ataskaitas jūsų veiklos. Ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi ne tik tai tą informacinę pusę, bet džiaugiuosi ir darbinę pusę. Nors ir metai buvo pakankamai įtempti, turiu menį biudžetinius metus, bet vis tiek, man atrodo taip, kad ryškiai arba bent jau turbūt nesijaučia to nusikalstamumo padidėjimo, tai yra bent kaip tik tai jūsų darbo rezultatas. Savivaldybės vardu dėkuoju jums visiems už tą atliktą darbą, už tą viešąją tvarką, kurią jūs pakankamai gerai užtikrinate. Sėkmės jums. Kaip jūsų nuomonė 9 metai buvo? Na, 9 metai iš tikrųjų nebuvo patys geriausiai. 9 metai rodo tai, kad padidėjo nusikalstamų veikų skaičius, padidėjęs administracinių teisės pažeidimų skaičius, reiškia visuomenės nusivylimas, nedarbas turi tikrai didesnės įtakos, sakykime, žmonėms ir tuo pačiu ir mūsų darbui ir nusikalstamom veikom arba teisės pažeidimam. Šitie skaičiai neduoda jokio pagrindo džiaugtis. Na, mes ne vieninteliai Raseinių rajonas esame mūsų Lietuvoje Respublikoje. Turbūt, kiek tai žinot, kaip ir kolegoms sekasi. Bendros tendencijos Lietuvoje tada ir palyginus, ar mes čia išsiskiriam, ar mes esam bendram kontekste, kaip tai per vidurį? Na, jeigu žiūrėti į gyventojų skaičių, sakykime, bent jau apskrity, tai mes ko gero esam šiek tiek netgi geresniai padėti negu kai kurie mūsų apskrities rajonai, Kauno apskrities. Tai esam galbūt vidury arba, sakyčiau, netgi šiek tiek aukščiau negu vidury, nes gyventojų skaičius yra toks vienas iš didesnių, sakykime, lyginant su Prienais, lyginant su Kaišiadorim, tai pas mus padėtis dėl nusikalstamų veikų yra gerokai geresnė. Jų yra mažiau vienam gyventojui rajono. Na ir iš karto tada mintis kyla man kaip gyventojai, galbūt galima dar kažką padaryti, gal yra kokie tai rezervai, kur galima būtų pasakyti gyventojams, į ką galima atkreipti vis dėlto dėmesį, gal kur esam išsiblaškę truputį, gal tiesiog neatsakingi esam, kaip jūs kaip specialistas galėtumėt į tą klausimą atsakyti? Na, iš tikrųjų, kiekvienu atveju turbūt yra galimybė, kur pasitemti, ypač žmonėms saugant savo turtą, įdėkti signalizacijas automobiliuose, butuose, namuose, jungtis prie apsaugos, nesvarbu, kas tai vykdo, sakykime, ar tai privačios struktūros, ar tai policija, ar dar kažkokios tai saugos struktūros, jungtis būtent į apsaugą, saugoti savo turtą, saugoti pinigines, rankines, nenešioti turguose už nugaros, nenešioti kelnių galiniai, kišeniai, piniginių, vat, įvairių. Nuo vagysčių apsisaugojimo būdų yra labai daug, taip kad reikėtų tiesiog turbūt ir mūsų tinklalapį laikas nuo laiko paskaityti, pasižiūrėti. Saugotis tikrai yra kur, o vagystė sudaro didžiausią, sakykime, procentą nusikalstamų veikų. Visom prasmėm 2009 metai buvo dirlingi ir nusikaltimų buvo nemažai ir policijos darbas mus kaip prokurorus tenkina, kadangi rezultatai tikrai nėra blogi. Perduota teismui daugiau baudžiamųjų bylų, nuteisė daugiau asmenų ir išaiškinta tikrai nemažai nusikaltimų, kurie neramino rajono gyventojus. Norėčiau pasakyti, kad aišku, statistika yra viena, bet pagrindinis
pagrindinis darbo tikslas yra tai rajono gyventojų saugumo užtikrinimas ir ta linkme dirbam tiek prokuratūra, tiek policijos komisariato darbuotojai, visos teisėsaugos institucijos. Būtent teismų darbą kaip vertinate? Respublikai kartais būna, sako, teisėjai nepadaro visko iki galo, kada jau policininkai atlieka darbą. Prokuroras palaiko kaltinimą, o teisėjas, sako, paima kažkur suklysta. Kaip mūsų rajone čia yra tendencija? Aš manau, kad rajone dirbantys teisėjai yra labai kvalifikuoti ir jų darbo broką ištaisytų aukštesnysis teismas, tačiau kiek žinau, to darbo broko tikrai nepasitaikė šiais metais. Tai yra praėjusiais metais. Na ir praėjus metams gal kur dar matote rezervus kokius, tai kur ateinančiais metais tikrai sakytume, čia reikia kažką tai taisyti. Šiandien toks yra darbinis susitikimas, tai galim kalbėti apie viską. Rezervų, kaip sakoma, galima būtų ieškoti tada, kai būtų visose srityse užtikrinamas finansavimas. Žinant, kad trūksta lėšų elementariems dalykams, apie kažkokius didelius rezervus kalbėti netenka. Šiuo atveju, tačiau manau, kad dirbsim, stengsimės, kiek pajėgsim ir visas pagrindinės funkcijas tikrai užtikrinsim. Šiandien rajono savivaldybės salė buvo pilnutėlė. Čia susirinko ūkininkai, kur įvairių sričių specialistai juos supažindino su įvairiais ES reikalavimais ir įstatymais. Iš rajono ūkininkų ir atsakingų darbuotojų mes išgirdome gan įvairių šiandienos ūkinės veiklos įvertinimų ir pamąstymų. Šiandieną susirinkime buvo kalbama ir mokesčių klausimais, sodros įmokų tarifų klausimais, aplinkos auginiais klausimais ir, kaip jau minėjot, maisto veterinarijos tarnybos viršininkas pristatė savo žinybiškume, va taip pat aktualų klausimą. Kartu va šitą prieš susirinkimą ir po susirinkimą ūkininkai pasidalino dar papildomai įspūdžiais, aptarė išgirstas naujienas. Ir aišku, kad tokie susirinkimai būtini ir kuo dažniau, nes specialistai kiekvienas srities yra pasiruošę eiti į susirinkimus, kartu su ūkininkais dalintis tomis žiniomis tam, kad ūkininką lydėtų sėkmė ir kad būtų kuo mažesnis nervų tampimas vieni kitiems. Nu, sunkiai, kadangi grūdų kainos ir pieno labai žemos, o mokesčiai didėja. Ir čia yra tie du dalykai niekaip nesuderinami. Visais laikais ūkininkų sąjunga buvo veiksminga ir aktyvi. Visada važiuodavom, priešaky su Čiuliavičiu, iki vyriausybės, išsiaiškindavom ir pasiekdavom daug gerų rezultatų ūkininkų naudai. Šiai dienai ūkininkų sąjunga respublikinė daro tai, kas yra palanku valdžiai. Šiuo metu taip yra daug nusivylusių ūkininkų, kadangi ir pasijėmė didelės paskolas turi. Ta našta užgriuvo, kada pradėjo mažėti ir pieno kainos, ir grūdų kainos. Paprasčiausiai negali išsimokėti paskolų, yra net bankrutuojančių ūkininkų keletas. Todėl kad panašių dalykų toliau nevyktų. Šiandien buvom, dėl to mes ir organizavome tą susitikimą su ūkininkais, aiškinome, kada reikia sumokėti mokesčius, dėl ko juos mokėti ir kaip mokėti. Mūsų ūkininkai, kai kurie dar net nepagalvoja, kaip turėtų iš tikrųjų ūkininkauti. Aš nekartą esu sakęs ir dar kartą pakartosiu, kad ūkininkas Europos Sąjungoje, senbuvėse šalyse, turi būti baigęs mažiausiai mūsų lygio kolegijos mokslus ir plus atlikęs 5 metus praktiką svetimame ūkyje. Tada jis gali pradėti ūkininkauti, tada gali pirkti žemę ir taip toliau. Grūdų kainos visais laikais svyravo ir jos ir dabar svyruoja. Kainos svyravimas priklauso nuo kainų pasaulinėje rinkoje. Šiuo metu jos yra šiek tiek nukritusios. Todėl ir agrokoncernas, aišku, gali mokėti šiek tiek mažiau, nes mes parduodame su labai nedideliu antkainiu, tos grūdus išveždami į ES valstybės, Afriką, Artimuosius rytus ir taip toliau. Ir šitoje vietoje galėčiau pasakyti, tai yra blogai ir gerai. Tai yra gerai, nes jeigu nebūtų šitų įmonių, kurios išveža grūdus, grūdai būtų labai pigus Lietuvoje, nes jų būtų per daug, kaip kad yra su pienu. Įstojus į ES, Lietuva privalėjo vykdyti ES reikalavimus galvijų sveikatingumui nustatyti.
Šiuo metu mūsų rajone 83 bandos jau turi sveikos bandos statusą. Ir šis procesas sėkmingai vyksta toliau. Nuo 2010 metų pagal 2004 metų galvijus prekybos taisyklės Europoje Europa uždraudė įvežti netirtus gyvulius į Europą. Ir gali tik tai gyvuliai būti įvežti iš sveikų bandų. Tada kilo toks truputį sumišimas tarpe ūkininkų, tarpe prekiautojų, lyg tai būtų užsidariusi rinka ir gyvuliai negali laisvai judėti. Kad išspręs šitą problemą, buvo imtasi žygių, aukščiausiam lygi buvo susitikta su asociacijom ir galvijų, ir vežėjais, ir veterinarijos gydytojais, kurie atlieka kaip tik galvijų bandų kontrolę. Ir buvo prileista išlyga, kad Lietuva turi pilnai pasiruošti iki 2000 metų, kad visos bandos turėtų sveikos bandos statusą. Ir per tą laiką, per tuos metus, turi būti visi galvijai ištirti tuberkuliozės, bruceliozės ir leukozės atžvilgių. Supaprastinu truputį tyrimų schemą, vietoj dviejų metų leidu per vienus metus atlikti šiuos tyrimus ir suteikti sveikos bandos statusą. Kad nesustabdyti prekybos, buvo nutarta tie ūkininkai, kurie sudaro sutartį su privačiu gydytoju, kad dalyvaus programoje sveikos bandos statuso suteikimui, sudarys sutartį, parašys prašymą valstybiniai maisto veterinarijos tarnybai, kad įtrauktų į šitą programą, tai gyvulių prekybos nestabdys ir galės parduoti savo turimus veršelius laisvai į Europos Sąjungos šalis. Ir šiuo metu šitų žmonių registracija vyksta, daugiausia vyksta per privačius veterinarijos gydytojus, kiti ūkininkai ir patys atvažiuoja, užsiregistruoja. Kada užsiregistruoja mūsų tarnyboje, mes duomenis įvedame į sistemą, jis automatiškai tampa tos vadalyvių sveikos bandos statusui gauti. O žmogus gauna užregistruotą kopiją, kad jisai yra tikrai užsiregistravęs ir kad atvažiavęs pirkėjui atvažiavusiam pas jį, jisai galėtų parodyti dokumentą, kad jis jau dalyvauja šitoje programoje. O metų bėgyje mes pajėgus padaryti tuos tyrimus ir, kai sakat, ir suteikti sveikos bandos statusą tom bandom, kuriuose nebus sergančių arba variaguojančių galvijų. Tyrimai bus atliekami laktuojantim galvijom iš pieno, o nelaktuojantim iš kraujų. Reikalingas tuberkuliozei nustatyti du tyrimai serologiniai, tai čia jau turės kiekvieną gyvulį aplankyti po du kartus metuose. Galvijų tuberkuliozė reikalingas du tyrimai gali būti iš pienų ir vienas tyrimas iš kraujo. Ir galvijų leukozei gali būti du tyrimai iš pienų ir vienas tyrimas iš kraujo. Laktuojančiam, kurios kontroliuojančiam karvėms yra truputį paprasčiau, užteks tik vieną tyrimą iš kraujo. Sausio 14 dieną Raseinių kultūros centre vyko Respublikinio radio ir televizijos vaikų dainų dainelė konkurso rajoninis turas. Šį renginį organizavo rajono švietimo centras. Paraiškas dalyvauti konkurse pateikė 18 įvairių kolektyvų ir solistų. Dalyvius, komisiją ir žiūrovus konkurso pradžioje pasveikino ir sėkmės palinkėjo vicemerė
Gitana Rašimienė. Sėkmės jums begalinės visiems, bet net jei sėkmė jums ir nenusišypsos, jūs jau laimėjote. Laimėjote, kadangi savo gyvenimą, dalį gyvenimo atidavėte dainai. Įvertinti konkurso rezultatus paprašėme komisijos narį Raseinių menų mokyklos direktorių Gintautą Grigalį. Aišku, kaip ir visados geriausiai pasirodė Ieva Goleckytė, mokytojos Stanislavos Veždavičinės mokinė. Jis surinko iš 25 galimų balų 24,2. Tai yra labai aukštas balas. Toliau meno mokyklos vokalinis ansamblis vadovaujamas Jūratės Daugelienės. Puikiai pasirodė, surinko 21,6 balo. Toliau mūsų meno mokyklos mokinė Renata Kumpikevičiūtė, irgi Stanislavos Veždavičinės mokinė, surinko 21,2 balo. Ir ketvirtas meno mokyklos kolektyvas, tai jau žinomas Raseinių meno mokyklos instrumentinių specialybių merginų vokalinis ansamblis, vadovaujamas Jūratės Daugelienės, surinko taip pat 21,2 balo. Dar atrinkta yra Raseinių lopšelio darželio Saulutė mokinė Raminta Kučinskytė, jos vadovė Otilija Petroševičienė. Ir šeštas kolektyvas Raseinių rajono Viduklė Simono Stanevičiaus gimnazijos vokalinis mergaičių ansamblis labai gražiai pasirodė, surinko 21,6 balo, o mokytoja yra Reda Gružinskė. Pokalbio metu sužinojome, kad visiškai neseniai išleista knyga 40 Dubysos vingių, kurioje aprašytas mūsų rajone garsios liaudiškos muzikos kapelos Dubysa nueitas kelias. Kapelos vadovas trumpai papasakojo, kaip sekėsi išleisti jubiliejinį leidinį ir pakvietė į knygos pristatymą. Šios knygos pristatymas bus 29 dieną, 17 valandą Raseinių kultūros centre. Aš labai kviečiu visus buvusius kapelos dalyvius nuo pat 40 metų atgal dalyvavusius kapeloje. Taip pat kviečiu visų kitų kolektyvų dalyvius ir choristus, ir muzikantus, kad ateitų į šį vakarą. Jūs beveik visi atrasite save čia šitai knygai. Mūsų rajono muziejininkai nesitenkina vien tuo darbu, kad paprastai pristatyti vieną ar kitą eksponatą, o savo darbe siekia, kad kiekvienas darbas įgytų ilgą laikę ir reikšmingą prasmę. Raseinių krašto senosios sodybos, taip vadinasi mūsų muziejininkų triūso ir kūrybiškumo dėka pasirodęs leidinys, kuriame surinkta medžiaga apie kasdien nykstančią mūsų krašto senąją architektūrą ir sodybas. Muziejinis darbas ne vien tik tai eksponatų rinkimas ir eksponavimas, o kultūros paveldo ypatingai sparčiai nykstančio užfiksavimas ir atlikimas. Taip, to darbo, kad turėtų didelę išliekamąją vertę. Todėl jo subrandino idėją, rašė projektus, gavo finansavimą ir labai uoliai dirbo ne vienos jos, pasitelkė labai daug talkos ir moksleivių, mokinių, ir mokytojų, ir muziejininkų, ir apskritai visuomenės, ir išleido gražią knygą. Muziejininkės Lina Vapsevičienė ir Vida Tarvidienė atliko didžiausią darbą, kad šis leidinys pasirodytų. Ir nors pagal jų žodžius kruopštumo ir kantrybės reikėjo daug, bet dirbant su šia medžiaga jautėsi dvasinė šiluma. O galutinis rezultatas nenuvylė ir atnešė daug džiaugsmo.
Mes šį darbą pradėjom prieš 3 metus, tai buvo 2007 metai. Paramos kreipėmės į Lietuvos kultūros ministerijos rėmimo fondą ir gavome dalinį finansavimą, aišku, ir iš savivaldybės. Ir todėl pirmasis mūsų darbas, tai buvo projektas Pažinkime Raseinių krašto senasias sodybas. Ir per 2 metus aplankėme visas 12 rajono seniūnijų. Aišku, nepavyko aplankyti visus 200 kaimus. Nebuvo galimybės paprasčiausiai. Todėl mes kreipdavomės į mokytojus, į kaimo mokyklų, ir mokinius, ir žmonės, klausinėjome, kur yra tokių vat, etninių dar išlikusių sodybų, etnografinių, arba turinčių etnografinius elementus. Na ir jau 2009 metai, tai buvo grinai vat, knygos paruošimas leidybai. Tikrai labai sparčiai nyksta šie mediniai pastatai, tie gyvenamieji, tiek ūkiniai pastatai, bet vis vien mums pavyko užfiksuoti nemažai palyginus sodybų ir statinių. Tai ir čia galime pažiūrėti, vat, yra eksponuojama paroda, taip pat šiek tiek ir knygoje yra tų pačių nuotraukų, bet daug yra ir tų, kurios netilpo tiesiog į knygą, nepateko. Krašto istorijos muziejaus direktorė Birutė Kulpinskaitė mums pristatė ir padovanojo dar vieną naujutėlaitį leidinį. Tai edukacinės veiklos užduočių sąsiuvinį, kuris anot direktorės bus puiki mokymo priemonė, supažindinant su krašto paveldo vertybėmis ne tik mūsų jaunimą, bet ir jų tėvelius. Sausio 18 dieną Raseinių kraujo perpylimo stotyje Partijos Tvarka ir Teisingumas Raseinių skyrius surengė akciją, kurios metu kraują davė didelis būrys raseiniškių. Vienas pirmųjų akcijoje dalyvavo ir davė kraujo Lietuvos Respublikos Seimo narys Remigijus Ačas. Kraujo perpylimo stoties darbuotoja Irena Kūrienė neslėpė džiaugsmų, kad panašios akcijos vyksta ir tai yra svarbi parama gelbėjant žmonės kritiškais atvejais. Nes ne vienas negalime žinoti, kuomet gali prireikti vieno svarbiausių žmogaus organizmo komponentų – kraujo. Į mėnesį imame kraują 2 kartus. Pirmą, trečią, pirmadienį mėnesio. 2 kartus. Nu va, ir taip ir organizuojame, kviečiu telefonu, turiu donorų korteles, paleitai, nu ir reiškia, galima donorui duoti per metus moterim 4 kartus, vyram 5. Donorų mažai, kraujo trūksta. Lietuvos Respublikos Seimo nario Remigijaus Ačo padėjėjos Aldonos Račenko nuomonė, žmonės be didelio raginimo rinkosi atlikti kilnę misiją ir tą dieną Raseinių kraujo perpylimo stoties atsargos buvo ženkliai papildytos. Paskutiniu metu kraujo donorų centras organizuoja akciją, kurią įsijungė Kauno miesto Kalniečių rajono Partijos Tvarka ir Teisingumas skyriaus nariai, kurie visus mus ragina dalyvauti šitoje akcijoje. Mes mielai ją atsiliepiam ir šiandien pirmą kartą dalyvaujame akcijoje, dalyvauja viso 30 žmonių. Mes tai galvojom, kad ne paskutinis kartas, sekantį kartą organizuosim kraujo centro išvyką į Viduklės seniūniją. Ir taip galvojom, kad tikrai šiuo sunkiu Lietuvai laikmečiu padėsim. Labai žmonės supratingai reagavo į mūsų pasiūlymą ir, kaip mato, tikrai nemažas būrys dalyvauja. Per praėjusią savaitę Raseinių policijos komisariate užregistruoti šie įvykiai – vagystės. Į Raseinių rajono policijos komisariatą kreipėsi Raseinių miesto gyventojas, pranešdamas apie tai, kad šių metų sausio 20 dieną apie pietus atėjęs į savo garažą esantį sporto gatvėje, rado praviras kaimyninio garažo duris ir pastebėjo, kad padarant angas vidinėse sienose buvo patekta į gretimus 3 garažus. Pagrobtų daiktų kiekis ir žala nustatinėjami. Raseinių policijos komisariatą kreipėsi su pareiškimu viešoji įstaiga Raseinių miškų urėdija, pranešdama apie tai, kad šių metų sausio 14 dieną buvo pastebėta, kad Ariogalos seniūnijoje Vilaičių kaimo ribose Palėpių girininkijos 102 kvadrate iš 4 sklypų neteisėtai iškirsta ir pasisavinta 29 kubiniai metrai medienos.
Šią nusikalstamą veiką padaryta 2387 litų žala. Uždara akcinė bendrovė Lukoil Baltija degalinėje Viduklės seniūnijoje Vėjukų kaime nenustatytas vyriškis atvykęs BMW markės automobiliu ir užsipylęs į benzino baką A95 markės benzino už 258 litus iš degalinės išvyko nesusimokėjęs. Rasti lavonai. Raseinių rajone policijos komisariatas gavo piliečio gyvenančio Šiluvos seniūnijoje Žaiginio kaime telefoninį pranešimą, kad tą pačią dieną Žaiginio kaimo ribose, esančio miškelio pakraštyje prie medžio rastas pasikoręs pilietis gimęs 1989 metais. Gautas pilietės gyvenančios Šiluvos seniūnijoje Darbutiškių kaime telefoninis pranešimas apie tai, kad nuėjusi į kaimyno gimusio 1933 metais namo rado užkabintas iš vidaus namo duris, o pažiūrėjusi pro priengio langą pastebėjo, kad priengio durų ant žemės jis guli negyvas. Atvykus operatyviniai grupiai ir apžiūrėjus namą nustatyta, kad langai uždaryti, durys užkabintos, iš vidaus kabliuku atplėšus duris ir viduje apžiūrėjus kūną smurto žymių nerasta. Paliepių seniūnijoje Slabados kaimo ribose pastebėtas ant sniego gulintis žmogus. Atvykus į įvykio vietą nustatyta, kad gulintis vyriškis yra mirtinai sušalęs. Nustatyta, kad tai Paliepių seniūnijos Slabados kaimo gyventojas gimęs 1950 metais. Apžiūrėjus kūną išorinių smurto žymių nenustatyta. Gaisras. Raseinių rajono policijos komisariate gautas Raseinių priešgaisrinės tarnybos budėtojo pranešimas apie tai, kad lokalizavus gaisrą Raseinių rajone, bet Betygalos seniūnijoje, Ilgižių kaime, sudegusiame name buvo rastas nenustatytos asmenybės ir lyties stipriai apdegęs lavonas. Įvykio vietoje nustatyta, kad tai yra namo savininko gimusio 1968 metais kūnas. Vengimas išlaikyti vaiką. Buvo užregistruotas Raseinių rajone policijos komisariete tyrėjos tarnybinis pranešimas apie tai, kad gautas antstolės patvarkymas dėl išlaikymo išieškojimą iš piliečio gyvenančio Šiluvos seniūnijoje Kelmynų kaime. Ieškovui gimusiam 1990 metais. Įsiskolinimas 4200 litų. Naminės degtinės gaminimas. Nemakščių seniūnijoje Užkalnių kaimo, Pabalčio miške, ant Balčios upelio kranto, Raseinių rajono policijos komisariato tyrėjas rado aparatą naminiai degtiniai gaminti ir du maišus miltų. Pėdsakai nuvedė iki piliečio sodybos Nemakščių seniūnijoje, Paeglinio kaime. Pilietis prisipažino radęs aparatą naminiai degtiniai gaminti ir nusivežęs rogutėmis du maišus miltų ir ketinęs gaminti naminę degtinę. Tokie įvykiai per praėjusią savaitę užregistruoti Raseinių rajono policijos komisariate. Šį vakarą informacijos tiek, linkime maloniai leisti laiką su Raseinių krašto televizija.